Ką šiandien pas mane yra ankstyvas rytas, aš ir vėl apsimiegojus eilinį kartą, bet šiaip tai nežinau, ar galit matyti, kas yra man už nugaros, bet esu pas Margaritą salone ir kai vakar minėjau, mes šiandien darysim man tokį makeoverį, tai darysim makiažą, plaukus, žodžiu, mane puošim, ruošim ir pasižiūrėsim, kaip man seksis. Tai va, tai palauksiu, kol išsipuvus Margarita, susiruošiu ir pradėsime savo filmuką. Tik tai tiek, kad aš manau, kad darysiu atskirą, nes nežinau, ar matėt mūsų praeitą makeoverį. Tai mes ten užtrukom gal valandą laiko, kadangi mes mėgstam labai ir paplepėti ir jums viską daug papasakoti. Aš tai užmačiau pas Margaritą labai fainą statulėlę, labai gražiai atrodo. Žiūrėk, Tik kokios ten yra. instagraminė. O ne, kas čia yra? Žiauriai Oh, gražios ten. wow! Kaip fainai! Eik, tai savo, čia klausyk į komplektą viskas tokie sidabrinėje, ne? Man tai gibilė blizga. Man tai kaip visada labai yra įdomu apie makiažą. Tai kol Margarita susiruoš, noriu pasižiūrėti, ką jinai čia turi įdomaus. Visokių pieštukų, lūpdažio. Žiūriu, daugiau spalvų dabar turi iš Physician formulą. Nes aną kartą lyg tai vieną turėjo, tai dar mes sakėm, kad labai geras brandas. O žiūriu, ir Nyxo yra vienas, aš vieną kitokį lūpų dažą turiu. Tokį kaip ir nude spalvos, čia matau, toksai yra truputį ryškesnis, o kas čia? Kokia graži spalva, MAC Pro, wow, labai graži. Čia tokias raudonas, kokias aš mėgstu. O šita irgi graži. Aš man atrodo vieną tokį kažkokį Maybelline'ą turiu lūpų dažą. Su tokia spalva aš dabar neatsimenu. Dar vienas Nyxo. Wow, čia koksai tamsus, juodas turbūt, ne? Labai įdomu. Taip, lūpų dažai, lūpų dažai. Šepetukai šitam kampe man irgi labai įdomu. Aš čia spėjau šiek tiek pasižiūrėti. Žinot, ką užmačiau? Šitus šešėlius, aš jums parodysiu, palaukit. Va, labai graži spalva. Tokios, nu, mėlynos, žydros, o ten tokios tamsesnės. Tai aš dar pas Margaritą klausiau, kaip jas naudoti, nes aš turiu namuose kelias tokias labai gražias spalvas, mėlynas, vat kažkas panašaus į gal šitą ar šitą, ir taip pat ta, kur yra tamsesnė mėlyna, tai dar truputį netgi tamsesnė aš turiu. Tai klausiau, kaip naudoti, nes su mėlynom reikia labai atsargiai, nes gali atrodyti kaip iš 80-ųjų. Tai man šiandien truputį paaiškino, tai bandysiu kažkurią dieną galbūt tokį įdomesnį makiažą pasidaryti. Tik tai aišku, jau kitokios mėlynos, nu tai vis tiek čia jau daugiau yra kaip ir naktiniam makiažui, ne dieniniam. Tai va, bet užmačiau, sakau, labai įdomu, bet šiandien lyg tai mes darysim kažką tai su rožiniu, man atrodo. Tai pudrų, pudrų daug, čia koks fainas šešėlis iš mako žiūriu. Čia klausykit, aš darau Margaritos kosmetikos kolekcijos turą. Tai va, žodžiu, pažiūrim, ką mes čia dar turim. O, Nikso pudros. Mačiau šiandien Margaritą šitą naudoju, reikia paklausti, kas čia yra. Aš dar užmačiau pirmai, kad Margarita kažkokius blizgučius kilnojo, tai mes irgi to išsiaiškinsim, kas čia yra. Pasižiūrėkit, kaip blizga. Čia iš Eik tikrųjų tiesiog. yra kūnui toks gliteris. A ne? Bet galima ir ant plaukų dėti. Jis toks gėlėmis, žinai, šiek tiek Aha. tokiam Žiauriai gerai atrodo. kažkokiam, Kusam, žinai, kusam. kalėdiniam ar gal Halloween'ui kažką va, Aha. galima bus. Tai va, per Halloween'ą ateik, mes tave gražu šitą, kaip jinai ten kaukolė graži būsi. Gerai, aš ateisiu, žinok. Tai mes čia kol pas Margaritą daro man makiažą ir plaukus, pas mus atėjo labai įdomus svečias ir turi ten visokių kolageno ir įdomių dalykų ir mums čia pasakojo. Tai aš taip sakau, palaukit, palaukit, aš turiu įjungti kamerą, gal ir jums bus įdomu. Tai va, tai perleisiu kamerą ir galėsim papasakoti, ką ten įdomaus jinai turi. Aš net turiu čia Gerai. trikolonėlį, turiu tokį smagu, kai nueini pas žmonės ir jie turi ir sako, aš ir trikolonėlį gėriau ir visa kita. Tai mes čia pradėjom kalbėti apie tai, kad kaip išsaugoti tą odą gražią. Kad pradėjom nuo trikologeno. Čia yra kaip geriamas kolagenas, Jo, ar kas čia yra čia yra? geriami kolageno peptidai, plius vitaminai, mineralai, kitos biologiškai aktyvios medžiagos, kurias skatina ir vidinė kolageno gamyba, nes jinai su metais mažėja vis dėlto. Ir yra antioksidantai, tai yra augaliniai komponentai, kurie lėtina senėjimo procesus, kurie neutralizuoja laisvuosius radikalus, kurie skatina tuos senėjimo procesus. Na, tai kai mes geriam, papildom organizmą. Ir kolageno peptidais, ir medžiagom, kurios skatina vidinę gamybą, ir įvairiais antioksidantais. Tai pastiprinam visą organizmą,
Kalbant apie odą, tai oda pasidaro gražesnė, lygesnė, elastingesnė, minkštesnė, sumažinam tą strijų tikimybę, mažiau raukšlelių, bet aišku, reikia sistemingai gerti bent 4 kartus į metus, nors šiaip geriausiai kosmetologai gali parinkti, ko reikia. Ir 4 kartus į metus, tai po kiek laiko maždaug reikia gerti? Čia yra 2 savaičių kursas. Aha. Maksimaliam tam rezultatui mes siūlom trikalogen peptid ir mikrohialuroną išgerti. Aha. Tai vat ir tada efektas, vienos pajaučia greičiau, kitos vėliau šiek tiek, bet per tas 2 savaites visos pajaučia tą efektą. Efektas būna, nu kaip, tiesiog to odos sausumo nebesijaučia. Oda pasidaro tokia, nu, minkštesnė, malonesnė, šviežesnė. Tai va, aišku, gali būti, kad yra kažkur trūkumas viduje, vidaus organuose kolageno peptidų, tai tada jie gali pirmiausia ten nueiti ir pirmiausia tą deficitą malšinti, aha, panaikinti. Ir tada mes galbūt išorinių pojūčių nepajausim iš karto, bet bus viduj pasinaudos. O paskui geriant ilgesnį laiką, tada jau pajausim ir odai, ir plaukams, ir nagams. Bet čia ir sanariams, aš taip suprantu. Sanariams yra trikalogen joints. Aišku, kai mes geriam peptidą, bus nauda visam organizmui. Bet mes turim produktą orientuotą grinai į sanarius. Ten yra būtent 2 tipo kolageno peptidai, kurie yra pagrindinė sanarių kremzlių sudedamoji dalis. Ir plus gliukozaminas, chondroitinas, metilsulfanilmetanas ir D ir C vitaminai ir B. Tai yra viskas, kas reikalinga tam geram sanario funkcionavimui. Mhm. Tai va, tai čia tas grožiai, o yra trikalogen joints, kuris yra sanariams. Bet kaip kalbėjom apie tą apie grožį, apie odą, kartais gali daryti, ką nori, bet gali berti, gali blogai atrodyti. Tai tada valandėlis jau išbandytas, jau kaip yra. Tikrai, nu, kiek aš ten jį taip jau kaip reikia nevartoju, bet šiaip man patinka tikrai labai, nu šiaip, nu faina labai, kai vat jie vakarais, aš kai nepamirštu išgerti, tai ryte taip, nu labai kažkaip kitas jausmas net visai būna. Nu taip va, tai kai mes tiesiog žarnyną, pavalom žarnyną, jį pamaitinam, nes čia yra maistinės skaidlos ir išsižbrinksta, ir suaktyvina peristaltiką, tai išsivalo maisto likučiai, pasimaitina tos gerosios žarnyno bakterijos, nes maistinės skaidlos yra prebiotikas. Kolonvelis kaip prebiotikas, tai prebiotikas, tai maistas gerosiam žarnyno bakterijom. Ir imuninė sistema pastiprina, ir cholesterolį, ir cukrus kiekį pamažina, nu, bet svarbiausia, kad išvalo tą žarnyną, kai išsivalo, tada valosi visas organizmas. Man tai fainiausia, kad mažiau valgyti nori. Kas metą svorį arba nori šiek tiek sumažinti apetitą, tai ir kolonėlis labai gerai, nes jisai prinksta. Ir priklausomai nuo to, kiek išgeriam. Norim didesnio sotumo jausmo, išgeriam daugiau, 2-3 šaukštelius, norim mažesnio sotumo jausmo, šaukštelis, pusė šaukštelio. Tai čia kaip kokteilis toksai ir tiesiog, aš tą padarysiu paskui. Į stiklinę vandens įsidedat, va, sumalto žolelės. Aha. Va. Matysi, ne? Aha. Sumalto žolelės, tiesiog į stiklinę vandens įsidedat norimą kiekį. Nuo pusės šaukštelių iki ten 2-3 šaukštelių. Tik svarbiausia yra pradėti nuo mažo kiekio, tai yra nuo pusės šaukštelių. Aha. Ir kokią 2-3 dienas ir paskui pasididinti iki šaukštelio, ten po savaitės iki 2-3. Ir tos 2-3 tai rekomenduojam tada vakare vietoj vakarienės. Jo, ir įsimaišot, išgerat ir su šaukšteliu būtinai stiklinę vandens, nes jos brinksta. O kad brinktų, reikia vandens. Jeigu neduosim vandens, nu, tada trauks iš organizmo, tai vidurius gali kaip tik užkietinti. Tai vat, o jeigu kas turi užkietėjusius vidurius, tai irgi labai padeda suminkštinti juos. Vyras paskambino, sakė, nori kebabo, mes vieną dieną radom tokia kebabinė, ant kampo tai parodysiu, kaip vadinasi. Nėra skanus kebabai tokie, kaip Doner Kebab Light arba Benedikto turguje, bet irgi, žinokit, visai neblogi. Tai, žodžiu, einu, paimsiu vyrį Rafelį ir galvoju gal savo, nežinau, dar nuspręsiu. Vardau atsiminti, kur tiksliai jie buvo, čia man atrodo. Ajo, gerai, dabar tiesiog atsimenu. Ir žinot, kaip vadinasi, Elite Cafe and Shawarma kavinė, va, Pylimo gatvė 25. Nupirkti, pirkti kebabų. Jie čia žino, kad baklavos turi visokos labai skanios, aš aną kartą pirkau. Va, šitas pyragėlis labai skanus, saldus, bet skanus. Šitas irgi su riešutais, man atrodo, graikinės, žino, kad superinis su kava.
Šiandien žiūriu dar daugiau yra, tai galvoju, galbūt kelis reikėtų nusipirkti ir parsinešti namo, paskui vakare su kava suvalgysiu. Tai va, parkeliavau namo ir vis dėlto nupirkau aš ir kebabų ir baklavos, tai čia yra mūsų kebabai, tai eisim tai jau suvalgyti, nes aš irgi valgyt noriu, pusryčių nevalgiu, jau yra praktiškai pietų metas, o čia yra baklava, tai šitą dėžutę nupirkau mums, tai aš šią kartą pirkau šitą su pistacijom ir šitą čia lygtais yra su graikiniais riešutais, tai tikrai labai labai skanus desertas, o šiandien dar ir šitą paimu, čia man atrodo irgi yra su pistacijom. Jomis taip paragausiu, labai žinokit skanu. Ir kaina dabar, jeigu neklysti, vieno šito pyragėlio yra 1,5 euro. Bet ten yra, kaip sakyti, tai tokie galbūt tikresni saldumynai, kadangi šitoj kebabiniai dirba turkai ir jie lietuviškai ir angliškai labai mažai kalba. Bet aš kaip sakau, tas jų maistas toksai tikrai yra turkiškas, tikrai yra tikresnis, tai už tai man ten ir baklavą patinka pirkti ir, kaip sakiau, aš jau nebe pirmą kartą perku. Ir čia yra dėžutė atskirai, tai čia vešiu aš savo mamą į Kauną, nes paryt žadu važiuoti, tai aš žinau, kad jinai irgi labai mėgsta tokius saldumynus, tai čia vat paimau, čia yra, man atrodo, beveik 300 gramų, tai būtent šitų baklavo tokių mažesnių kainuoja 100 gramų 2,5 euro. Tai va, tai galbūt ir šiek tiek brangokai, aš suprantu, bet tai yra toks, nu, kaip ir išskirtinis saldumynas, tai nėra kažkokie standartiniai sausainiai ar saldainiai iš parduotuvės. Tai va, tai žodžiu, ten jau bus paskui su kava, o dabar lekiam valgyti kebabų, kol nečalo. Pasinaudojo progą, kad šiandien esu su gražiu makijažu, gražiais plaukais, dar jums ką tik nufilmavau du filmukus, kuriuose papasakojo viena apie mūsų katinus, kaip visi trys pas mus atsidūrė, nes sulaukiu vis klausimų iš jūsų, iš kur vienas, iš kur kitas, o kitą padariau video pagaliau apie lazerį, papasakojau, nes kai dariau su lazeriu, tai sulaukiu begalės klausimų, tikrai ir žinučių, ir komentarų, ir visokių tokių dalykų, tai aš tiesiog padariau atskirą video ir viską išpasakojau. Tai matysit arba prieš šitą, arba turbūt greičiau po šito video. Tai va. Bet esmė ta, kad padariau didelį darbą ir galvoju, galiu galbūt vėl pradėti taip ir atsakinėti į jūsų užduodamus klausimus. Aš kurį laiką taip dariau, tiesiog kai užduodat klausimus kažkokius įdomesnius, tai aš tiesiog juos taip po vieną, po du savo vlogose atsakau. Tai yra vienas klausimas, kurio aš esu sulaukusi jau turbūt tikrai ne kartą ir iš šiek tiek anksčiau, tai kad papasakočiau, kaip man sekasi ir kaip yra santykiai su užsieniečiu. Nes labai daugumai, manau, yra įdomu ir man pačiai turbūt būtų įdomu, vat, jeigu aš tai būčiau dar neištikėjus kol kas, kaip yra su tais užsieniečiais, ar yra kažkokio kultūrų skirtumo, ar kaip. Tai kas nežinot, tai mano vyras yra Brazilijos pilietis. Tai aš manau, kad vis tiek turėtų būti toksai kažkoks skirtumas, bet tarp mūsų abiejų aš galiu pasakyti, kad galbūt to tokio kultūrinio skirtumo labai stipriai nesijaučia. Dėl ko? Dėl to, kad aš esu pati tokia labai pasaulietiška, tolerantiška, nu to prasme, man visiškai neįdomu nei ten kultūra kažkokia, nei religija, nei rasė, nei ką žmogus valgo, nei kaip jisai gyvena. Nu, ta prasme, aš nieko visiškai neturiu prieš nieką, nes aš manau, kad tai yra kiekvieno žmogaus gyvenimas, kiekvieno žmogaus reikalas ir nu, ta prasme, man tikrai nėra kažko tokio labai, nu, kad negerai būtų. Tai galbūt dar ir tas iš tikrųjų prisideda, tai kažkaip, nu, vat, galima sakyti, galbūt netgi prisitaikai, toks visai tolerantiškas žmogus pasidarai, o mano vyras tai irgi jisai toksai, sakyčiau, daugiau pasaulietiškas, labai daug sulakom tų klausimų, kaip jisai čia brazilas, paskui sakai japonas, kaip čia yra iš vis, nu, tai esmė ta, kad jisai yra gimęs Brazilijoje, bet kai jam buvo 18, tai jisai išvažiavo gyventi ilgam laikui į Japoniją ir ten pragyveno vos ne 20 metų, tikrai ilgai. Tai, kaip jisai ir sako, jisai daugiau yra japonas negu brazilas ir netgi nebereikalo, kadangi šio tiečio pusės yra visi japonai. Tai
pas jį, kaip ir visas tas suaugęs gyvenimas, prabėgo Japonijoje, tai galbūt jisai ir to elgesio iš ten daugiau yra prisirinkęs, galima sakyti, ta pati kultūra. Žinoma, ten pas Japonus jinai yra labai kitoka, bet irgi gali kažkiek vat pastebėti pas mus mano vyrą. Tai... Bet aš, nu, visiškai nematau nieko tokio drastiško, va, apie ką būtų galima pasakyti, kad va, labai sunku buvo čia taip susigyventi, galbūt čia vienas taip daro, kitas kitaip, kitas penktaip ir gaunasi kažkokia, nežinau, ten pykčiai ar dar kažkas, tikrai pas mumis taip yra ir tarp kitko mes per šitus, nežinau, kiek mes dabar jau kartu 7 ar 8 turbūt, palauk, kad bandau nusikalbėti. 2, 12. Ne, dabar 7 metai esam kartu, mes nekarto net nesam susipykę. Nu, ta prasme, mes, kaip sakiau, esam tokie labai tolerantiški būdų žmonės, pasaulietiški ir aš manau, todėl mums abiems niekada nesijautė tas toksai didelis kultūrų skirtumas, kad čia kažkaip mes ar vienaip ar kitaip, ar mes ne tik tą turim valgyti, tik tą daryti, ten eiti ir panašiai. Tai kažkaip mums su tuo klausimu yra lengviau, bet aš manau, kad labai priklauso nuo pačių žmonių. Ir taip pat labai nuo kultūros, tai čia vėlgi, jeigu tarkim, ten tu ištekėsi už kokio nors, vat kaip pavyzdį, tarkim, jeigu musulmonas yra žmogus, tai pas juos vis tiek yra kitokia kultūra, kitaip vėl kažkaip, tarkim, tas pats japonas, pas tikrus japonas iš viso yra visiškai kitokia kultūra ir jie visai kitaip su ta žmona elgiasi, jie, nesakau, kad 100%, bet dauguma jie, jeigu žiūrint mūsų akimis, atrodo labai šalti, tie santykiai tokie, kad, nu, dažniausiai ten pats sau, tiesiog, nu, labai dažnai būna, nėra ten tų tokių, kaip ir, nu, aš tave ten myliu, apsikabini ir ten visaip kitaip visada kartu būna ir panašiai, pas juos tokio dalyko labai nėra, jie, kaip sakiau, kartu šeima, bet vienas išėjo vienur, kitas išėjo kitur, nu, ta prasme, taip savo gyvenimus gyvena, tai jiem tai yra labai normalus dalykas, tai, kaip sakiau, vat mūsų akim žiūrint, galbūt tai atrodytų labai šalti santykiai, tai vėlgi, nu, labai priklauso, ten galbūt ištekėsi, nežinau, už kažkokio amerikiečių, vėl ten yra, nu, kitoks galbūt požiūris, kitokia kultūra, bet čia, nu, labai, žinokit, yra individualus dalykas ir aš bijau, nu, kažką sakyti, tai visiškai priklauso ir nuo abiejų, aš manau, ir netgi ne nuo to pačio vyro religijos, bet ir tarkim, na, aš jau dabar kalbu, jeigu pažiūrėt iš savo pusės, ne, ir jeigu ten moteris yra lietuvė, o vyras yra užsienietis, bet ir netgi nuo tos pačios moters priklauso, jeigu ten tu, žinai, esi ten, nu, tikra lietuvė, aš čia valgau tik cepelinus, tik tą, man čia tik žiema, nu, ta prasme, nu, grina, va, tokia lietuvė, tai tokių kaip ir, sakant, kai kurie žmonės būna galbūt tokių uždaresnių pažiūrų, tai aš manau, kad vis tiek, nu, žinoma, prisitaikytum vienas prie kito, bet galbūt iš pat pradžių turėtų būti sunku. Tai va, tai, nu, tai, kaip sakiau, priklauso nuo žmonių, bet bent jau pas mus asmeniškai, tai to tokio skirtumo vat, tikrai nesijautė, vat, kad tie tokie santykiai su užsieniečiu kažkas ten būtų sudėtingo. Tai va, žodžiu, gal nusikalbėjau kažką, bet pabandžiau tiesiog kažkiek tai paaiškinti. Dar vakar savo vlogę rodžiau apie šitus L'Oreal'io kremus su haliuronu ir sakiau, kad pabandysiu, tai žinokit, patestavau šitą ir dieninį, ir naktinį kremą, ir pakių. Aišku, patestavau čia po vieną kartą, tai čia toksai, nu, kaip ir pirmas įspūdis, čia reikia panaudoti gan ilgą laiką tokius kremus, kad matyti kažkokius rezultatus arba jų nematyti. Tai bent jau pirmas įspūdis tikrai labai neblogas, turbūt kaip ir vieną geriausių įspūdžių, tai man paliko pakių kremas, labai patiko, tikrai jautėsi, kad pakė yra pridrėkinti, tokie, nu, va, pavyzdžiui, kad ir vakar vakare pasitepė, o ne, atsikėliau ryte, tai jaučiasi, kad tikrai pakė nėra tokie, nu, išdžiuvę. Naktinis kremas irgi nieko, bet, pavyzdžiui, man dienis patiko labiausiai, nes labai greitai susigeria į odą ir jinai vis tiek lieka tokia padrėkinta, bet nėra, žinot, kai būna tas toksai kaip riebalo sluoksnis su kai kuriais kremais ir paskui užsitepi makijažo priemonės ir tos makijažo priemonės irgi ten blizga, paskui ten visas veidas toksai atrodo kaip riebaluotas, tai labai dažnai būna netgi ir nuo kremo tokie dalykai, tai tikrai ne, čia labai fainai susigeria, kažkaip, nu, nežinau, va šiandien ko puikiausia makijažas man dėvisi visą dieną ir viskas yra gerai. Tai galiu pasakyti, bent jau pirmas įspūdis tikrai yra labai puikus. Aš jau vakar minėjau, kad apskritai L'Oreal'io kremą ir apskritai jų produktui tai tikrai labai patinka. Fini.
Tai žinot, kodėl jinai daro tokius garsus, kai mato kokį nors paukštį arba vabalą didesnį laukia. Jinai yra išmokus šito bairio iš katytės, nes katytė tai pradėjo daryti. O paskui žiūriu ir mini. Aną kartą sakė, mano vyras girdėjo, kad ir mikro irgi tokius garsus keistus leido. Bet kažkaip mikro dar aš neužmačiau. Nu, mini. Ką ten matai? Mini? Na tai ką, tuomet aš čia užbaigsiu savo vlogą, tai tikiuosi, kad jums buvo įdomu, gero jums savaitgalio ir iki pasimatymų kituose filmukuose. Ate!